specifika yra ta, kad mes visada turime suvokti šitus du dalykus, kas rodoma ir kaip rodoma, turinys ir forma. Nes be turinio mes negalime, aišku, suvokti formos, jeigu yra tik forma, tai yra kažkoks hermetiškas žaidimas, bet jeigu yra tik turinys, tai mums labai dažnai tas kūrinys atrodo tik kažkokia filosofinių idėjų rinkinys. Bet būtent formos ir turinio gelmė sudaro tą literatūros kūrinio esmę. Mes ir bandysime išsiaiškinti, kaip yra vaizduojamas būtent tos ribinės situacijos ir kodėl būtent reikalingi tie pasakojimo vaizdavimo būdai, kad jie, kodėl būtent jie paveikia taip skaityti. Pradėsime mes nuo egzistencialistinio konteksto, nuo filosofinio konteksto, kuris, man atrodo, geriau leistų suvokti šitą kūrinį, galiu suvokti dėl mišką. Ir literatūrinis kontekstas, aišku, pirmiausia, būtent nuo egzistencialistinio. Kertant klausimą, racionalizmas išsivadavimas ar pražūtis. Galbūt kyla klausimas, kaip tai tiesiogiai susiję su Baliu Sruoga, nes na tiesiogiai jis lyg ir nesvarsto šitų klausimų savo romane. Bet pats lagerio egzistavimo faktas be abejo buvo tikras iššūkis tokiam kultūringam žmogui, kuris buvo įpratęs, kad na, jo protas tarsi yra jo kultūrinio išprusimo įrodymas. Ir kad protingas, racionalus žmogus niekada nenusileistų iki žudančio gyvulio, kad pasirodo 20-ame amžiuje vyksta du pasauliniai karai, kurie parodo, kad nuo gyvulio iki to kultūringo žmogaus nėra tokia ir didelė ta riba, kad jie labai greitai galima peržengti. Ir būtent egzistencializmas, kuris suklesti labiausiai po antrojo pasaulinio karo ir kelia šitą klausimą, kur veda mūsų toksai per didelis pasitikėjimas protu. Tai yra žinių absoliutinimas arba išsilavinimo ir intelekto atskirimas nuo elementariausio humanizmo. Tai nuo apšvietos epokos vakarų civilizacijoje ir plėsti tas mūsų racionalizmas, apšvietos epoka, tai aišku, yra proto epoka, mokslo pažangos epoka, kuri tiki, kad žmogus protas gali išlaisvinti žmogų. Žmogus protas gali mus nuvesti na, į laimę, į visišką lygybę, brolybę, geriausiai harmoningą visuomenę. Ir tie, kas buvo paskaitoje apie Vinco Mykolaitį ir Vinco Putino romano autorių šešėlį, kurį mes žvelgėme iš psichoanalitinės perspektyvos, mes ten kalbėjome apie Dekarto frazę kogito ergo sum, mastu vadinasi egzistuoja. Tai čia yra tas apšvietos ta frazė išeities taškas. Aš esu mano mąstymas, pasaulis apsiriboja mano protu, kiek mano protas gali pažinti, kiek maždaug ir tiek aš ir egzistuoju, tiek egzistuoja visą tikrovę. Kitaip sakant, protas racionalizmui tai yra toks autonomiškas nuo patyrimo, nepriklausantis nuo patyrimo. Tai reiškia, kad kad ir ką aš patirčiau, aš tarsi galiu išlaikyti savo racionalumą, galiu išlaikyti savo tą protą, blaivų ir jokie jutimai, instinktai tarsi neturėtų dirginti mano to proto skaidrumo ir aiškumo. Tai galima sakyti, kad tikėta, kad būtent mokslas ir racionalumas išvados iš religinių prietarų lygų, ves žmogui visapusišką progresą. Bet tokia optimistiška apšvietos idėja, deja, greitai subliūkšta. Nes pasirodo, kad protas yra tai, kas hierarchizuoja mūsų visuomenę. Iš tiesų mes gyvenam vakarietiškoje visuomenėje, vakarietiškoje kultūroje, kuri iš tiesų yra pagrįsta būtent racionalizmo filosofija. Ką daro protas? Protas klasifikuoja tikrovę. Protas skirsto tikrovę į tam tikras lentynėles. Kiek yra mokslo, kiek jūs tarkim mokykloje mokotės mokslo? 14 turbūt ar ne dalykų. Ir kiekvienas iš jų pateikia vis skirtingą pasaulio perspektyvą. Kiekvienas iš jų turi savo sąvokų sistemą, savo pasaulio aiškinimą, savo suvokimą. Tarkim, biologija, anatomija žvelgia į žmogų kaip į fizinę būtybę, ekonomika žvelgia kaip į vartotoją potencialų pirkėją, psichologija žvelgia kaip į sielą, kaip į savitą psichinę struktūrą turintį žmogų. Bet esmė, kad mes tai esame, kiekvienas iš mūsų esame visos tos tapatybės, o mokslas apima tik tai kažkokią dalį iš tų tapatybių. Tai ir dėl to mes negalime sakyti, kad mokslas mus gali išsemti, nes mokslo kiekvienas rytis turi savo sistemą ir aprėpia tik tai dalį mūsų patirties. Tai egzistencialistai iš tiesų ir kelia šitą klausimą, kad na, ką daro protas, tai iš tiesų mes klasifikuojam ir hierarchizuojam pasaulį.
to nesusimastydami, ne tuo, ir net nesusimastydami iš tiesų jį supaprastinti, taip sakant. Padarom sistemą, nors pasaulis galbūt na, visai toks nėra, kaip ir mūsų protui, patogiau yra mąstyti pagal kažkokią tai sistemą. Ir susikūrėme įvairius mokslus, kad žmonės lyg ir taptų dalinę visuomenę, prikūrėm socialinių institutų, vėlgi socialiniai institutai. Mes kaip žmonės priklausom irgi bent keliems socialiniams institutams, pradedant šeimą. Šeimą galima laikyti socialinę instituciją. Po to yra mokykla, yra gyvenimo gyventojų registrai ir taip toliau. Mes kaip žmonės funkcionuojam daugeliu pavidalų įvairiose socialinėse sistemose, institucijose. Bet klausimas yra toks, kiek tai mums padeda, tarkim, išspręsti egzistencinės problemas. Kiek tai mums padeda išspręsti patį faktą, kad mes esame mirtingi. Kad mes anksčiau ir vėliau turėsime mirti. Nors aišku, čia taip pesimistiškai gali atrodyti, kad jūs vis dėlto dar tik baigėte mokyklą ir čia jau kalbam apie mirtį. Bet pats faktas jis visada tarsi stovi mums prieš akis, kad anksčiau ir vėliau mes turėsime išnykti. Ir joks racionalumas negali mums to paaiškinti. Tai būtent po antro pasaulinio karo suklėsti egzistencializmo filosofija, kuri iškėlė idėja, kad mes taip racionalizavome savo gyvenimą, kad virstame be dvasinėmis mašinomis. Aišku, pirmiausia, tai vykė po antrojo pasaulinio karo. Ir keliama tokia hipotezė, kad ir kokios darbės būtų mokslinės ir socialinės sistemos, kad ir kaip mes tą, kad ir kaip progresuotų technologijos protas vis tiek yra bejėgis išspręsti tas mūsų egzistencinės problemas. Ir dažniausiai yra kaip humanitariniai mokslai ir kokie nors inžineriniai mokslai diskutuoja dėl vieno dalyko, ar yra žmonijos progresas. Kaip jūs manote, kaip jūs atsakytumėte šitą klausimą? Ar žmonija progresuoja? Tam tikrą prasme, būtent žiūrint iš kurio požiūrio taško mes žiūrėsim. Kaip? Iš kurio mokslo? Taip, iš kurios, kažkaip ir sakiau, yra keletas perspektyvų, kiekvienas mokslas turi savo ir be abejo, kokia nors fizika be abejo skistai, mes progresuojame. Mechanikas skistai, žinoma, kad mes progresuojame, kažkada žmonės tai išrado ratą, dabar mes skraidome, plaukėjom, važinėjom ir tie modeliai vis visokie automobilių atnaujinimai. Bet humanitariniai filosofiniai mokslai kelia klausimą, bet vis dėlto, ar mes progresuojame kaip būtybės, kaip būtent tokios egzistenciškai, ar mes progresuojame. Štai čia yra klausimas. Na, be abejo, mes galime kalbėti apie tai, kad vis tiek žmonės kalba apie toleranciją. Vis mažiau tarsi tos netolerancijos, vis mažiau smurto. Tarsi mes kaip kultūringos būtybės ir evoliucionuojame, tobulėjame. Bet visada atsiranda koks nors nusikaltėlis maniakas, kuris žudo žmonės vien tik iš malonumo. Atsiranda žmogus, kuris psichopatas, kuris įkalina žmonės. Ir tarsi šitie faktai tarsi mums rodo, kad mūsų protas negali viską paaiškinti. Negali visko paaiškinti, kad mes dažnai prieiname prie tam tikrų klausimų, kada tiesiog negalim pasakyti, kodėl tai vyksta. Ir būtent tas protas, kad jie mums ir sukuria įvairias technologijas ir patogesnį gyvenimo būdą, bet tų esminių klausimų mums nepadeda atsakyti, aišku, jeigu mes juos keliame. Ir vienas pirmųjų filosofų, kuris egzistencialistų, tai yra Karlas Jaspersas, kuriam tarsi priklauso ta ribinių situacijų frazė, ir būtent kelia šitą klausimą, kad mes žmonės labai dažnai pasiduojam tokiai egzistencinį inerciją. Tai yra mums reikalingi nuolatiniai išjudinimai kažkokio, tai sąmonės išjudinimai tam, kad mes įvertintume iš tiesų tai, ką turime. Tai Jaspersas čia rašo, kad būdami laimingi mes džiaugiamės savo jėgomis, nemastydami viskuo pasitikėme ir nenorime nieko žinoti išskyrus tai, kas yra dabar. Kai yra mums malonu, mums yra gera, tai mes to mėgaujamės ir viskas. Mums nelabai svarbu, kas bus arba ten kas buvo. Bet kai kęsdami skausmą ir apima mūsų bejėgiškumas, mes puolame į neviltį, bet vėl išsprendžia tam tikrą krizę, mes iš tiesų vėl grįžtame į tą inerciją ir vėl gyvename savo patogioj komforto zoną. Bet vis dėlto kartais gyvenime būna situacijų, kurios priverčia iš esmės pakeisti požiūrį. Kitaip sakant, neleidžia pasinerti į tą gyvenimą ir užsimiršti naivioje iliuzijoje, kad na, aš esu laimingas ir visada toks būsiu. Tai būtent Jaspersas ir kalba apie tai, kad mūsų būtis pasaulyje yra nepatikima, nes esame tų ribinių situacijų. Ribinė situacija tai yra būtent tas žinojimas, kad aš turiu mirti, kad aš turiu kentėti.
kad kančia yra neišvengiama, kad, na, turiu kovoti už išlikimą, turiu kovoti, pavyzdžiui, prieš lygą, yra lyga tokia nors mirtina sudėtinga lyga, irgi yra ribinė situacija. Galiausia pats faktas, kad priklausau nuo atsitiktinumo. Esu įpainotas į neišvengiamą kaltę, ne tas atsitiktinumas, nu, mums neaišku, kas gali atsitikti, išėjus į gatvę gali kas nors užgriūti balkonas ar kas nors. Aišku, mes neturėtume vieną apie tai mąstyti, kad dabar čia kas nors man atsitiks, bet šito mes negalim paneigti, kad mes iš tiesų priklausome nuo atsitiktinumo. Ir šitos, šitie faktai, tos ilginės situacijos ir verčia visada mes susimąstyti, kad tas racionalumas, jisai galimas pada paaiškinti iš dalies, jis yra reikalingas, aišku, mes turime tokią kultūrą, be racionalumo, be išsilavinimo, mes niekaip negalėtume dabar gyventi sociume, visuomenėje, bet klausimų visada žmogų iškyla. Ir žmogus neišvengiamai susiduria su tomis situacijomis, kurių mes negalime kontroliuoti. Ir man atrodo, pats holokausto ir lagerio sistemų egzistavimas irgi buvo savotiška netgi kultūrinė tokia ribinė situacija, kada buvo, atrodos, 20-as amžius mokslo progreso žmogus įtikėjęs, kad jisai nugalėjo visas tamsumas, kad jis pasiekė aukščiausią civilizacijos tašką ir štai atsiranda nacistiniai lagerių sistema, kur pradedami žudyti žmonės. Galiausia patys trėmimai, pats žvėriškas karas, kuris vyksta grynai dėl galios ir dėl puikybės, jis irgi priverčia susimąstyti apie tai, kad protas ir technologijos yra tik tai įrankis. Ir labai daug kas priklauso nuo to, kaip mes naudojamės tom technologijom ir to proto mokslo laimėjimas. Tai du pasauliniai karai parodė ne tik žmogaus egzistencijos trapumą, bet ir kartu išryškina, būtent kaip ir minėjau, kad protas yra įrankis, kurį valdo galios ir garbės troškimą. Tai jeigu aš gerai suvokiu egzistencializmą, tai būtent jis yra kreipia dėmesį į tai, kad jeigu mes vadovaujame tik tai proto, tai mes labai galime greitai prarasti humanizmą, labai greitai galime prarasti atsakomybę už kitą žmogą. Kitaip sakant, protas, jis linkęs yra į puikybę. Jis linkęs realizuoti, vis tiek jis yra įrankis, kurį gali gauti būtent kas nors galios troškimas arba koks nors žudikiškas, maniakiškas instinktas. Ir tada galima daryti išvadą iš tiesų ir tie du pasauliniai karai ir apskritai tokių nepaaiškinamų nusikaltėlių egzistavimas, apskritai tokių kraštutinių ribinimų atvejų smurtinio egzistavimas rodo, kad tas protas gali būti labai agresyvus įrankis destruktyviems galios ir šlovės instinktams įgyvendinti. Ir jeigu mes žiūrėsim antrą pasaulinį karą, tai iš esmės tai yra dviejų didžiųjų ideologijų, ar ne, susidūrimas, na, iš pradžio, aišku, nacizmas ir komunizmas, būtent tai buvo tos ideologijos, kurios buvo pagrįstos racionalistinė, tokia mąstysena, kurios šlovino protą, technikos pažangą, ir jį paveikė tiesiog būtent destruktyviems instinktams. Ir tokie kūriniai kaip Balio Sruogos Dievų miškas ir kelia šį klausimą iš tiesų, kad kur mes nueisime, jeigu mes priimsime protą kaip neišvengiamą vertybę ir visi būsime įsitikinę, kad visas, ką mūsų protas yra sukuria, yra gerai ir mes galime naudoti tai, kaip mums priimtume. Aš nežinau, ar esate iš to matę Facebook'o folklorą, čia ir tikrai iš Facebook'o aš paėmęs visą šitą frazę, bet man atrodo, jį labai tinka šitai paskaitai. Negaliu pasakyti, kad patvirtinti, kad šitas laiškas tikrai buvo išspausdintas, kad jis yra autentiškas, bet man atrodo labai tiksliai įvardė tą racionalumo ir egzistencinės atsakomybės santykį. Tai reiškia, jeigu aš nejaučiu atsakomybės už savo egzistenciją ar kito egzistenciją, anksčiau ir vėliau aš virsiu smurtautą. Tai čia rašoma apie tai, kad mokyti inžinieriai įrengė dujų kameras, kvalifikuoti gydytojai nuodijo vaikus, apmokytos medicinos seserys žudė kūdikius, aukštųjų mokyklų absolventai sušaudė ir sudegino vaikus ir moteris, todėl aš nepasitikiu išsilavinimu. Čia irgi tokia, sakyčiau, egzistencialistinė išvada, kad išsilavinimas pats nėra jokia savaiminė vertybė. Išsilavinimas yra svarbus tada, kad jis susijęs su žmogiškumu, humanizmu arba, jeigu kalbėtume egzistencializmo kontekste, tai būtent egzistencinė atsakomybė už kitą žmogą.
Tai aišku, egzistencialistai kritikuodami tą racionalizmą, jie nesako, kad nereikalinga kultūra, nereikalinga ta technologinė pažanga, bet yra iškeliamas vienas dalykas, tai yra būtent atsakomybė už kitą. Yra Žano Polio Sartro frazė, kad mano laisvė baigėsi ten, kaip prasideda kito laisvė. Tai toks idealus egzistencialistinis santykis su kitu yra tada, kai aš esu laisvas, bet jeigu kitas yra kitoks, aš neverčiu jo būti panašiu į save. Aš tiesiog priimu jo kitoniškumą kaip na, jo išskirtinumą. Šis kiekvienas iš mūsų esame individualybės ir kiekvienas esame vis kitoks. Ir egzistencializmas ką jis kelia laisvės ir autentiškumo problemas. Reiškia, kiekvienas iš mūsų esam laisvi ir savo pasirinkimais renkamės gyvenimą, gyvenimo kokybę, galima taip sakyti, gyvenimo būdą. Bet ir labai svarbu yra, kad tie pasirinkimai nepažeistų kito laisvės. Ir aš negaliu elgtis taip, kad pažeminčiau kitą, kad kito apribočiau kito laisvę. Štai čia yra toks idealus žmogiškas santykis, atsakingas santykis, kad aš gerbiu kitą kaip individą, bet ir pats esu toks pat autentiškas individas. Tai egzistencialistai, man atrodo, ir kelia būtent šitą klausimą, kaip išlaikyti laisvę arba kaip apriboti tą mūsų protą ir apskritai racionalizmą nuo nužmogėjimą, kad mes nevirstume kaip bedvasinės mašinos. Ir Sruoga būtent ir užfiksuoja tą virsmą, žmogaus virsmą ne ir gyvulių kartu, bet ir kartu bedvasio žudimo mašina, nes pats lageris tai yra tiesiog žudimo sistema. Ir aišku, egzistencialistai jie nėra moralistai, galima taip sakyti. Jie nėra ties mukai moralizuojantis filosofų arba rašytojų. Jie priverčia susimastyti, bet tai nėra tikrai tokios lengvos literatūrinės arba mąstymo formos, kad jos mus tai tiesiog perskaitė ir iš karto supratai. Turbūt skaitėte Albero Kamiu Svetimus, ar ne? Ten irgi yra apie tai, kaip visuomenė įkalina žmogų. Kad žmogus, kuris nepriima visuomenės įstatymų, jis yra atstumtas. Na tai nėra apie, kaip sakoma, apie lagerį, apie tą sužvėrėjimą, bet lygiai taip pat tai yra santykis apie racionaliai protingai sutvarkytą visuomenę, kuri švelnesnė forma, negu tarkim lageris, bet vis dėlto apdoroja tą žmogų. Jeigu aš gerai suprantu Albero Kamiu svetimą, tai yra iš tiesų, kodėl Merso neverkė per motinos laiptuves, nes jis pabaigoje iš tiesų pasako, kad motina gyveno su iliuzijomis. Ji turėjo nuolatinių iliuzijų, nuolat kurdavo visokius planus, kurie neišpildydavo ir ji buvo tarsi įsivėlusi į tą nuolatinį svajojimo ciklą ir tai buvo pasmerkė ją nuolatiniai kančiai. Ir tarsi ta mirtis jisai priima kaip natūralų tokį išsivadavimą iš tą rytietišką terminologiją pasitelkus samsaros rato, tai yra iš nuolatinių persikūnijimų. Kada mes nuolat prisirišam prie kitų dalykų ir vis prisirišam prie tų dalykų, kurių negalim patenkinti, kurie mums neteikia laimės. Tai Merso, man atrodo, jis taip ir žvelgia tą motinos mirtį, kaip jį išsivadavo. Bet visuomenė iš jo reikalauja verkti, visuomenė iš jo reikalauja gedėti ir raudoti. Ir už tai jis yra baudžiamas. Jis baudžiamas ne už žmogžudystę, bet baudžiamas už tai, kad na, jis pažeidžia viešosios moralės reikalavimus, nors visą, ką jis daro, turi jis neveidmainiauti. Jis yra savimi, jis yra toks, koks yra. Jis neprima tos visuomenės teisyklių, taip jis yra inertiškas, pakankamai atbukęs atrodo, bet tik dėl to, kad ta visuomenė būtent jį tarsi padaro tokiu pasyviu. Kodėl dabar Kamiu renkasi tokią netradicinę iš tiesų vaizdavimo manierą, nes dažniausiai mes tokius personažus, kurie yra inertiški, kurie yra neveikia dėl savo artimųjų mirties, mes juos vadinam arba neigiamas arba antiherojas. Bet būtent čia yra egzistencialistinė maniera, kodėl pasirenkama tokia absurdo situacija ir per ją žvelgiama į žmogaus ir visuomenės santykių daug giliau. Kitos technikos, kurias egzistencialistai naudoja, tai yra ironija, ir groteskas, ir tai yra tokie įrankis, kuris daug giliau atskleidžia papasakoti apie žmogaus egzistenciją. Galbūt jums teko skaityti Samuelio Beketo dramą Belaukiant Godo, arba bent jau girdėti, ne, bet du žmonės, suvargusius tokius žmogeliukus, kurie laukia kažko. Jie tai vadina Godo, bet jie niekada jo nėra matę,
niekada nėra susikę, nes nežino, kas jis toks yra. Bet jie laukia ir klausinėja vienas kito, ar tu jį matei, ar gal ateis, gal neteis. Ir tai yra būtent tarsi toksai absurdiškas ir kartu ironiškas mūsų gyvenimiškos situacijos pateikimas, kad mūsų mąstymas, vakarietiškas mąstymas yra nuolat nukreiptas į ateitį ir kažkokį laukimą. Niekada mes negalim apsiriboti gyventi čia ir dabar, tiesiog nuolat esam pasmerkti svajoti ir negyventi dabartimi. Tai čia yra tik tai pora pavyzdžių, kaip egzistencialistai bando iškelti žmogaus egzistencines problemas ir būtent sudėtingos alegorijos pasirenkamos pakankamai tokie sudėtingi personažai. Ir Sruoga, man atrodo, irgi tikrai pagrįstai gali būti priskiriamas šitiems egzistencialistams, nes būtent jisai irgi naudoja, būtent groteską naudoja ironiją, tokias šokiruojančias pasakojimo technikas, kurios priverčia susimastyti ir žmogų pamatyti kitaip, tarsi ištraukia jį iš tos kasdienybės pilkos ir parodo, kas gali būti žmogus ribinėje situacijoje. Ir kodėl šitie būdai reikalingi, būtent jie reikalingi tam, kad daug stipriau paveiktų žmogų, kad provokuotų jų mąstymą. Tai yra, Kamiu yra tokia frazė įvardęs kaip įprastas mąstymas. Įprastas mąstymas yra mąstymas, kuriuo mes vadovaujamės kasdienybėje. Tai yra dažniausia logikos argumentams paklūstantis mąstymas, kuris protingai susitvarko savo kasdienybę ir gyvena be jokių iššūkių. Ir kartais gyvenimas kviečiančia tą sukrenčiantį mąstymą, žmogus tarsi kapituliuoja. Dabar mes turime apibendrinti tą egzistencialistinį kontekstą, aš dar kartą susijęti su Sruoga, tai šis pabrėžiau tai, kad tai yra romanas, tai yra knyga, kuri būtent ir kelia pirmiausia tą klausimą, kur link veda tas visiškai bedvasis racionalizmas. Ir būtent jis, pasirinkdamas tas sukrečiančias pasakojimo technikas, ironijas, sarkazmas, groteskas, bando labai realistiškai atskleisti, kuo žmogų paverčia būtent ta lagerio sistema. Ką gali iš žmogaus padaryti racionaliai sutvarkyta tokia sistema kaip lageris. Tai dabar mūsų ir antroji dalis yra perinti prie paties Sruogos prie biografinio istorinio konteksto ir šiek tiek pirmiausia panalizuosime, koks jis buvo iki ištrėmimo, iki tremties ir kaip tam, tada galėsime geriau suvokti, kaip iš tiesų tam žmogui buvo sudėtinga prisitaikyti prie to lagerio sistemos. Apskritai, kad tai buvo tikrai patekimas į tam tikrą nuolatinę ribinę situaciją. Šiaip lietuvių literatūroje tokia egzistencialistinė kritika skirta racionalizmo ir technologinio išplusinimo sudėvinimu nesusiformavo, bent ir literatūros kūrinių. Tokių mes tikrai daug neturime. Taip, Sruogos dievų miškas yra toks vienintelis unikalus liudijimas, kuris liudija apie technologijų iškreiptą pasaulį ir apie žmogaus trapumą ribinių situacijų akivaizdoje. Ir Balys Sruogas savo romane ir atskleidžia būtent tą nuolatinį buvimą ribinėje situacijoje. Ką tai reiškia nuolatinis buvimas ribinėje situacijoje? Tai reiškia, kad žmogus nuolat susiduria su mirtimi, jis jaučia savo paties silpnumą ir nereikalingumą ir yra priverstas kovoti dėl elementaraus fizinio išlikimo. Ir Sruoga iki įkalinimo buvo gyveno visai kitame pasaulyje. Tai galbūt gerbiamas profesorius, literatas, dramaturgas. Ir mes štai galime pirmiausia pažiūrėti, koks jisai buvo kaip asmenybė, kad dar geriau suprastume tą transformaciją, kurią jisai turėjo patirti. Tai yra laisvas žmogus, laisvas kūrėjas, laisvai mąstantis, laisvai besielgiantis, patenka į absoliučios kontrolės visuomenę. Dabar čia yra pora tokių istorijų apie Sruogos nuotykius tarpukariu. Čia yra pasakojama apie tai, kaip jis vienam rašytojui Liudui Girai ant galvos užmauna šokoladinį tortą, tiesiog matyti dėl kažko susiginčijo ir užmauna šokoladinį tortą. Tokie buvo literatų pokštas. Pats Sruoga buvo iš tiesų ekstravagantiškas ir tokie poelgiai nebuvo labai nieko per daug nestebino.
Kitas pavyzdys rodo, kalba apie tai, kad jis vienam politikėliui prie nosės prikišo paršo galvą ir jis ir sako, kad pažįsti tu baigokį šitą giminę, jis irgi taip pat mano kaip ir tu. Ir toksai buvo noras atsikeršyti už tai, kad buvo apšmeištas jo draugas. Tai mes matome iš tiesų laisvą asmenybę, kuri nebijo kritikuoti valdžios, kuri nebijo kritikuoti tradicijos, žinom, kad jis buvo toksai antimaironininkas, jis deklaravo siekė modernizuoti lietuvių literatūrą, pasirašinėjo recenzijas daugybės slapyvardžių, rašė ir savo tekstus pats kritikuodavo, ir kitų tekstus kritikuodavo kitais vardais. Jo tikslas buvo paprastas, tai yra kurti polemiką, kad jisai norėjo diskutuoti, norėjo kurti tokią kalbėjimo būdų įvairovę, kad ta lietuvių literatūra neatrodytų tokia monotoniškai ir nuobodi. Ir toks kūrybingas žmogus patenka man į visiškai kitą situaciją. Tai dabar ten, kuris yra priverstas fizinį darbą dirbti, rastus, tampyti, kelnus rauti ir panašiai, tai čia yra Algio Samulionio kūrybos, Sruogos kūrybos tyrinėtojo ištrauka, kuri labai gražiai atskleidžia, kas atsitinka, kokią transformaciją patiria tokia laisva asmenybė. Miško darbuose rašytojas ištvėrė tik savaitę, po to jam pakyla temperatūra per neilgą įpilietinimo tarpą jis netenka 29 kg svorio, kurį laiką guli lagerio ligonėje, paskui vėl buvo sugrąžintas tampyti rastų, o galiausia visiškai atsisako kojos ir jisai yra paverčiamas, pervedamas į klipatas. Tai dar aišku, laimė, kad jisai mokėjo gerai vokiečių kalbą, jis buvo labai išsilavinęs žmogus, studijavęs Vokietijoje, ten apsigynęs disertaciją Münchene. Ir tai jam padėjo gauti tą darbą raštinėje ir jisai raštinėje dirbdamas galėjo labai išvirti matyti paties lagerio funkcionavimo visą mechanizmą. Ir pasakotojo reakcija perpratų sistemą ir susidūrus jos grotesku yra trijopo. Mano manimu taip. Reiškia, kai mes kalbam apie realistinį vaizdavimą ir kai mes kalbam apie groteską, tai yra būtent toksai susidūrimas, tai yra būdai pavaizduoti susidūrimą su išoriniu pasauliu. Bet kai mes jau perėmėm į ironijos, sarkazmo ir lyrinių, filosofinių tokių apmąstymų erdvę, mes jau turime kitą tokią lygmenį, tai yra kaip pasakotojas reaguoja į visą tai. Tai yra jo vidinė reakcija. Taigi, skaičiai ir groteskas, tai yra parodyti, kas vyksta. Ironija, sarkazmas ir lyrizmas, tai yra parodyti, kaip tai mane veikia. Tai yra kitas, kaip sakoma, sąmonės lygmuo. Dviem šitais sluoksniais užfiksuojama pati tikrovė, o šitais trims būdais, ironiškai, ironija, sarkazmas ir lyrizmas, pavaizduojama pati reakcija. Nes mes vėlgi susidūrę su tam tikromis gyvenimo situacijomis, mes visi reaguojame skirtingai. Tai Sruoga irgi tarsi patikė, kad galima trejopai reaguoti į juos. Pradėsime mes nuo ironijos, kurios mes labai plačiai neaptarinėsim, nes tikrai jūs puikiai tą žinote. Aišku, ironijos funkcija tai yra apsisaugoti nuo tikrovės traukumų. Tai yra toks sąmoningas tikrovės atvertimas, kada pasakojama tai, kas kuo netikima, arba kitaip sakant, sąmoningas melas, kada tu vaizduoji, tarsi estetizuoji tai, bet iš tiesų tu nori tą pašėti. Tai čia yra prašomas, kas yra mušimo smurto toksai veiksmas, ir ateina komendantas, ateina gydytojas, leidelis, ateina kiti aukšti pareigūnai, tada gražiai ant ožio paguldo, kas tave muš, smurtaus prieš tave, bet vis tiek gražiai paguldo. Mandagiai šlaunimis suspaudžia, irgi toksai pats žodynas, toks labai kultūringas, vos ne aristokratiškas žodynas, mandagiai, gražiai, turim taip elgesi. Bet čia mes matome, na, vis situaciją, visiškai tas žodynas nebetinka situacijos. Štai čia ir kyla tas komiškas efektas, kada situacija yra žiauri, o žodynas yra švernus. Ir šitas nesutapimas žodyno ir situacijos ir kelia būtent tą komišką efektą. Ir čia tęsiasi tas epizodas, gražiai į užpakalį išveičia, sportiškai maždaug su atsiduksėjimu, žyp, žyp. Ir paskui visai garbingai komisijai reikia parodyti toji kūno vieta, reikia garbingoji komisija. Tie budeliai yra vadinami garbingąją komisiją, tai irgi tarsi būtų kokio nors vertinimo komisija, kuri vertintų kūrybinį talentą ar ką nors. Tačiau, kaip ir minėjau, reiškia, žodynas
naudojamas visai kitoks, negu tarsi toje situacijoje reikėjo. Dėl to čia mes jau turime tą ironiją. Bet būtent ironija reikalinga tam, kad apsisaugotų. Nes jeigu tu tik tai verkšlensi, kaip sakant, moralizuosi ir skaudžiai išgyvensi, tai budeliai pasieks tą savo tikslą. Nes tavo prašymas pasigailėti arba verkimas galiausia reikštų, man atrodo, būtent pralaimėjimą. Kodėl pralaimėjimą? Dėl to, kad budelių tikslas yra tave moraliai palaužti. Tai yra priversti jų bijoti. Ironija rodo, kad aš bent jau savo viduje jų nebijau, kad aš gebu juos pašiepti, aš turiu dar vidinės jėgos. Tai dėl to ta ironija yra tokia gyvybiškai svarbi, nes tu bent jau ironiškai savo vaizduotėje gali jaustis pranašesnis už tos, kurie realiai realybėje turi galę tave bausti. Bet kartais švelnios ironijos nepakanka ir tam, kad tikrasis nužmogėjimo mastas atsiskleistų, imamas ir sarkazmo, kuris yra grotesko, kuris dievų miško atveju, aš sakyčiau, yra grotesko ironijos sintezė. Šiaip, sarkazmas yra tokia aštresnė ironijos forma, bet dievų miško atveju aš sarkazmą labiau siečiau būtent su susitapatinimu su budelio mąstymu. Ironija pašiepia budelį, mes matome tokį budelio ironizavimą, bet siekiant sustiprinti ribinę situaciją, kartais pasakotojas susitapatina su budeliais. Jis pradeda kalbėti taip, kaip kalba budeliai. Šitoje ironijos atvejais, tose citatose, mes matom, kad yra vartojamas toksai aristokratiškas, kultūringas žodynas, kuris visiškai nebūdingas budeliui. Ir labai aiškiai jaučiam, kad pasakotojas atsiriboja nuo budelio. Bet yra tokių epizodų, kur kartais ta riba tarp budelio ir tarp pasakotojo išnyksta. Tai nereiškia, kad pasakotojas susitapatina ir pradeda mąstyti kaip budelis. Tai reiškia, kad jis nori, jis kalba budelio žodynu tam, kad parodytų tą nužmogėjimą, jų nužmogėjimo laipsnį. Tai čia yra pirmiausia, tas epizodas yra būtent, kai yra vaikai atskiriami nuo motinų ir kaip norima tuos vaikus likviduoti. Atkreipkime dėmesį, koks žodynas naudojamas. Tikrai naudojamas būtent tų tokių mužikų, nusikaltėlių ir sadistų žodynas. Vaikų priviso. Aišku, dažniausiai, kai sakom priviso, tai ko? Kam vartojame pabūdinti? Na, kokių nors mūsų parazitų, net yra parazitų. Tai turi neįgiamą reikšmę šitą žodį. Šioje vietoje priviso vaikų. Tai tarsi iš karto žemininkas toksai veiksmažodis, kuris nurodo, kad, na, reiškia, tų vaikų kaip parazitų, kur dabar juos dėti. Dar vaikai vadinami rėkiančiai sutvėrimas. Tikrim dabar kiekvieną tokį rėkiantį sutvėrimą, kas jis vyras savo motinų. Tai, tarkim, miręs žmogus yra malta arba paršos, o vaikas yra parazitas, kurių parazitų jų prisiveisia kaip parazitų, arba rėkiantį sutvėrimas. Toliau, tarsi moteris jų neduoda, rėkia, klykia, akis drasko, tarsi stebimasi, ne, su budeliais, ko dabar čia draskytis. Tai atimsiu aš tą vaiką, kaip pasigimdysiu kitą, toks mąstymas, ne? Kas čia dabar toko, bus dar tų vaikų. Tarsi potekstėje mes galim tą jausti. Ir akivaizdžiai norima susitapatinti su budeliais, kad išryškintum visą tą sadizmą. Ir vaikai spiegia dar pasvečiau, muškis dabar su bobomis tampyti su vaikais. Na kaip dabar čia toks rimtas vyras turės mušti su bobu, dėl tokio menko reikalo kaip vaikas. Staugiai ūkavo lageris atrodė žemė, aplinkų dumta, tarsi toksai atskleidžiamas bukumas, visiškas emocinis bukumas, kad nesuprantama, kad na, motinai vaikas yra šventas dalykas, kad na, negali bet to lengvai atiduoti. Bet tarsi susitapatinama su budeliais ir parodama, kad na, tie vaikai ir gobos pridaro tiek daug nemalonumų. Ir sarkazmo, kaip ir minėjau, būdingi kandesnė retorika, nei ironija ir gana ciniškas aprašomų įvykių vertinimas, ir kuriuo sukuriamas toks abejingumo įspūdis. Bet tas abejingumas, aišku, yra apsimestinis. Tik tam, kad, kaip ir minėjau, tekstas priartėtų prie budelio mąstymą atitinkančios retorikos. Nes pats pasakotas vis dėlto jautrus ir žmoniškas ir tą rodo ne tik, kad jisai nemuša, neskriaudžia nieko, bet mes po to matysime, kad jisai kartais ir filosofiškai apmąsto. Tik dar prie grotesko iš tiesų, tam, kad sustiprinčiau tą grotesko situaciją, aš tiesiog prisiminiau dabar vieną epizodą iš vieno dokumentinio filmo, čia yra lenkų dokumentinis filmas apie konclagerio patirtį ir irgi
būtent rodoma, pasakoja apie tai, amžininkas pasakoja apie tai, kaip jam tekdavo prižiūrėti duobes, kuriuose buvo deginami lavonai žmonių. Ir jisai dirbo labai įdomų darbą, jisai būtent dirbo degintojų ir po to žmogaus riebalų išsemėjai dirbo. Labai, reiškia, dabar kokie buvo logika, sumesdavo lavonų žmogaus ir juos padegdavo. Bet kai žmogus lavonas dega, išsiskiria riebalai ir suvalgo visą deguonį. Tada ne, ne, tada aišku, dingsta ugnis. Tada buvo sugalvota iškasti tokius griovelius riebalams nubėgti. Ir tas žmogus būtent ir dirbo prie tų griovelių, kad jis išsendavo tos riebalus, kad neužsikišo. Tai iš tiesų mes galime įsivaizduoti, kokios siaubingoje situacijoje patekdavo tie žmonės. Ir būtent tam ir buvo reikalingas ir ironija, ir sarkazmas, kad jie, na, kad jie neišprotėtų paprasčiau. Nes jeigu skaudžiai visi išgyvensi kiekvieną akimirką, be abejo, anksčiau ir vėliau palūši. Tai tas pats sarkazmas, kuris nukreiptas ne tiek, būtent nukreiptas kritikuoti budeliams yra labai svarbus ir surogos atvejus. Ir pats pasakotas yra jausrus ir žmogiškas ir kas tą rodo, tai aišku, humaniškumą pirmiausiai rodo tie lyrinio kalbėjimo pasažai, pavadinamasis lyrizmas. Lyrizmas tai čia yra tam tikras lyrikos arba jautrumo, atvirumo, jausmingumo bruožų, tokie bruožai prozos tekste. Tai juose atsisakoma tos epinės distancijos, tai yra, kada na, tu nesitapatini su pasauliu, kurį tu rodo. Juose nėra to realistinio fiksavimo, kada fiksuojama tik statistika. Ir kartu, kaip ir minėjau, nėra ironiško atsiribojimo, nes patikimas subjektyvus įvykių vertinimas. Dabar pažiūrėkime, būtent yra keli, nedaug to lyrizmo yra tokių epizodų, bet jie yra mano manimo labai stiprus. Dabar pažiūrėkime, slenka, kadaise gal ne taip seniai buvę žmonės. Turėjo pastogę namus, tėvus, seseris, brolius, gal žmoną, gal vaikus. Atkreipkite dėmesį, kad kai mes citavome grotesko situacijas, ten buvo valkos ir buvo paršai. Niekur nebuvo kalbama apie žmonės. Šitoje vietoje kadaise gal ne taip seniai buvę žmonės. Bent jau atsiranda žodis žmogus, kuris jau nukreipė į asmenybę. Kažkiek tai nurodo. Toliau labai svarbu yra tai, tas laiko kontrastas. Turėjo pastogę namus tėvus seseris. Šiaip dažniausiai vengiama dievų miške kalbėti apie praeitį, nes būtų pernelyg skaudu nuolat gyventi praeitimi. Nuolat gyventi prisiminimais apie šeimą. Vis dėlto tai būtų labai kankinanti patirtis, nes tu nuolat jaustum ilgesį. Bet šitoje būtent lyrizmo epizodus yra atsiranda tas praeities ilgesys. Yra to, kas prarasta. Nes jeigu tu tai turėjai, tu tai praradai. Ir tai yra labai dramatiška. Nes būtent, kodėl ta situacija yra dramatiška, nes tu praradai, kas tau buvo labai brangus. Kas tau buvo labai brangu. Tai ar pastogę, ar namus, ar tėvus, ar seseris, brolius, ar vaikus, tu esi praradęs visą šitą ir aišku, dėl to tu tarsi esi įskaudintas. Ir aišku, Sruoga ir nori pabrėžti, kad vis dėlto, kad ir kaip jie sunkiai atrodytų, kad ir kokie klipatos jie bebūtų, jie vis dėlto turi savo jausmus, turi savo gyvenimo istoriją. Tai nėra tik tai darbo funkcijos. Kad už tų funkcijų yra žmonės atskiromis istorijomis, kurių savo praradimais. Ir tas praradimas, kaip ir minėjau, daro jų likimą labai dramatišką. Dar labai svarbu turėjo tėvynę, turėjo gyvenimą, valią, laisvą, troškimus. Perėmimą būtent prie tos laisvės ir troškimų ilgių. Tai čia, kaip ir minėjau, egzistencializmui labai svarbu būtent akcentuoti laisvę. Nes laisvė tai yra didžiausia vertybė, kuri leidžia rinktis tai, ką tu nori. Čia tarsi to nėra, bet slenkyje susikybė kits į kitą vienas antrą palaikydami, vienas antrą atsiremdami. Man atrodo, kad ir šitas epizodas yra labai svarbus, nes dažniausia vėlgi tie kaliniai tarsi kovoja arba grupuotėmis ten kovoja, arba už savo asmeninį išlikimą kovoja. Bet čia mes kalbame apie tam tikrą žmogišką bendrumą. Vienas antrą palaikydami, vienas antrą atsiremdami. Jie palaiko vienas kitą, tai yra žmogiškas bendruomeniškumas. Tokio epizodo irgi nėra labai daug dievų miške, tos ironijos ir sarkazmo, bet irgi, man atrodo, yra labai stiprus.
Ir veidai, veidai vienas už kitą baisesni, tos veidus nebūtų taip skaudu žiūrėti. Vėlgi, veido simbolika iš to vietoje, man atrodo, irgi labai svarbi, nes vėlgi, tai nėra malta, tai nėra paršas, tai nėra statistinis vienetas, tai yra veidas, žmogus turintis savo veidą. O veidas, aišku, tai yra asmenybė ženklas, tai yra tai, kas aš esu. Tai yra konkretaus žmogaus tapatybė ženklas. Veidas ir vardas, tai yra dvi mūsų svarbiausia tokie tapatybės ženklai. Tai iš to vietoje atkreipia dėmesį į tai, kad veidai vienas už kitą baisesni, vienas už kitą skaudesnis. Į tos veidus nebūtų taip skaudu žiūrėti, jeigu kojos nejudėtų. Tai tarsi parašoma, kad na, iš tiesų gal net ir geriau būtų kartais mirti tokioje situacijoje, nei kęsti visą šitą kančią. Ir lyriniam pasakojimui būdingas jausmingumas, nuoširdumas. Ir kaip matome, siekiama ne šaltai fiksuoti įvykius, nesukrėsti šitoje vietoje, bet pateikia neužmaskuotas emocijas, kurias tas pasakotojas junta toje situacijoje. Ir kartais jie turi tokio filosofinio kalbėjimo bruožų, tai yra keliamas klausimas, kodėl jis tai vyksta. Ir būtent čia yra pora citatų. Miršta žmonės karo laukuose, baisiose kančiuose, bet tenai visi lygūs. Ten sužeistam pagalba teikiama. Iš tokie tarsi antitezė, kuriama tarp lagerio ir karo lauko. Tai karo laukas jau yra ribinė situacija. Tai yra tada, kai žmogus susiduria su mirtimi. Jis yra nuolat priverstas gyventi, na, akistotoje su mirtimi. Visiškai priklausomas nuo atsitiktinumo, nežino, kada skiralba ar kur kokia nukris. Bet vienas dalykas yra tas, kad jis gali gintis. Jis gali gintis ir tai suteikia tam tikrą pranašumą arba bent įprasmę, nes aš galiu bent sėdėti ginti. O ten tavo mirtis ir kančios ar kokios prasmės turi. Ir vėlgi keliamas prasmės klausimas, ar čia yra, na, kiek tai prasminga tavo gyvenimas, čia niekur nėra nieko jokios prasmės. Niekas tau jokios pagalbos neteiks. Na, vėlgi, pažiūrėkime netgi sintaksinės konstrukcijas, tai yra tokie retoriniai sušukimai, nutylėjimai, kurie irgi tam tikrą rodo emocinį susijaudinimą. Tai yra, pasakotojas čia nėra ironiškas, jis nėra bejingas tam, kas vyksta. Nes dažniausiai mes tarsi jums sakome, kad jis ironiškai atsiriboja. Bet tam tikrose epizoduose jis netgi susitapatina su aukomis. Tai mes matom, kad ta patirtis lagerio buvo labai įvairi. Tai yra, tam tikrose epizoduose pasakotojas perina susitapatina su budeliais. Tai yra būtent sarkazmo atveju. Sarkazmo epizoduose. Bet kartais pasakotojas tarsi susitapatina su tomis aukomis, su tais nuskriaustais žmonėmis ir bando parodyti, kad na, jų situacija buvo tikrai labai dramatiška ir tragiška. Ir rodoma, kad čia iš tiesų nėra tokios kažkokios tai didelės prasmės, tame kas čia vyksta. Taigi, dievų miško pasakojimo struktūra yra daugiabalsė, taip pat sakyčiau, kad dažniausiai mes esame linkę manyti, kad tai yra ironiškas pasakojimas. Tai ironija, kuri pašiepia būtent budelius ir pačią sistemą. Bet geriau įsigilinę mes matome tokią sudėtingesnę pasakojimo struktūrą. Aš kaip ir minėjau, tai tikrai nėra kažkokia schema, tai yra tokias labiau sąmonės modelis. Kada pirmiausia, norim sustiprinti tą žmogaus būseną patekus į ribinės situacijas, pirmiausia, pateikiami sistemos funkcionavimo principai, tai yra tas realistinis vaizdavimas. Skaičiai, statistika, yra įvairių įstaigų aprašymas, kas ten kokią įstaigą daro, kas ten maistą tiekia, kas ten atsakingas už kelių tiesimą ir taip toliau. Yra prašoma, kaip ten kyšiai vaikšto ir panašus epizodai, tai tiesiog norima parodyti, kaip veikia sistema. Tuomet, supažintinus su šita sistema, parodoma, kaip ta sistema naikina žmonės ir tada įjungiamas groteskas. Ir groteskas skirtas tam, kaip ir minėjo, sukrėstume ir parodytume, kaip realias tokias situacijas, kaip elgiamas yra su žmonėmis. Galiausiai atskleidžiama, kaip tai veikia patys stebėtojai, aš kaip ir minėjau, du sluoksniai. Pirmiausia, realistinis vaizdavimas ir groteskas tarsi atspindi tikrovę, kokia ji yra. Ir galiausiai perėmina prie to, kaip pats stebėtojas pasakotojas išgyvena tą. Tai verčia užsidaryti savyje ir apsimestinai tą patintis, ironija ir sarkazmas ir kartu skaudžiai išgyventi. Tai yra lyrizmas.
Tai tų patirčių toje situacijoje yra labai, labai įvairių. Tai nėra tik tai virkavimas, tai nėra tik tai pašaipa. Tai yra labai įvairi reakcija, kuri, man atrodo, labai tikroviškai pavaizduoja tą žmogaus būdimą ribinėje situacijoje. Tu negali pasilikti nei prie vienos reakcijos. Jei pasiliksi tik prie ironijos arba prie sarkazmo, tu labai greitai gali susitapatinti, pradėti mąstyti kaip tie būdė. Jeigu tu pasiliksi tik prie lyrizmo, tu labai greitai gali palūžti, nes tu, na, perėjai prie tokio savotiškai verkšlenimo, galima taip sakyti. O tas sentimentalumas, jis anksčiau ir vėliau, na, virsta palūžimo arba pralaimėjimu. Todėl tarsi pasakotoje šito vietoje renkasi šitas kelias reakcijas, arba kitaip sakant, nepuolant į vieną kraštutinumą ir derina šitus vaizdavimo būdus įvairius, kad atskleistų būtent kokioje sudėtingoje situacijoje tas žmogus yra patenkęs. Ir įdomiai mano pasakojimo būdą yra apibendrinusi Dalia Striogaitė, kuri kalba apie tai, kad Sruoga pritaikė teatralizacijos principus irgi. Nes Sruoga buvo teatralas, jisai buvo rimtas dramaturgas, dalyvavęs teatriniame gyvenime Kaune. Ir Sruoga, ką rašo Dalia Striogaitė, lagerio tikrovė ir fašizmas čia pateikiamas kaip labai specifinis gyvenimo teatras. Irgi, man atrodo, gyvenimo kaip teatro metafora tikrai gali būti pateikiama ir, man atrodo, rašiniuose tikrai būtų labai prasminga ją panaudoti. Ir kuo tas teatras pasireiškia, kas tam teatrui būdinga, tai yra dominuoja absoliučios galybės įsivaizdavimas, nes tie prižiūrėtojai yra kaip absoliučią galią turinti žmonės, jie yra absoliučiai galingi. Hipertrofuota vaidyba, tai aišku, perdėta vaidyba, kada kartais skaitai ir nesuvokia, ar tas personažas vaidina, ar jis iš tiesų priėmęs, kas nors pasakas Kozlovskis tą vaidmenį. Galiausia, smurto ir žudimų scenų režisūra, kartais skaitai ir atrodo, kad yra surežisuodama, pavyzdžiui, kaip yra prie kalėdų eilutės pakariami žmonės, net ir groteskiškas vaizdas. Ar tai yra kartais tiesiog sunku suvokti, kaip galėjo vykti. Ir dar kiti dalykai, kurie galbūt jums galėtų padėti, tai yra naudojami ekspresyvūs veikėjų palyginimai su gyvūnais, tai yra satyriniai su gyvūnais. Tokia įdomi literatūrinė priemonė. Tai labai dažnai iš tiesų Sruoga vartoja tą, kadangi tikslas parodyti tą nuosmukį, kaip žmogus degraduoja, tai mes ir galime užfiksuoti tą satyrinį su gyvulinimą, nes tai yra žmogus viršimas gyvulių, tai aišku, gyvuliški bruožai turi būti suteikiami. Rėjusi ir pjovėsi it šunės dėl kaulo, bliauna it pasiutęs bulius ir panašiai, ten yra daugiau tų epizodų. Ir siekiant tikroviškumo naudojami ir žemasis stilius, tai yra keiksmai, grasinimai, pravardžiavimai ir panašiai, nes dažnai mes esame įpratę, kad literatūra, mes giname savo kalbą nuo bet kokių taršalų, nuo barbarizmo, nuo keiksmažų ir taip toliau. Bet tas toksai purizmas, tas kalbos išgryninimas, jis ne visada yra pagrįstas. Nes tarkim, literatūroje tikrai reikalingos autentiškas žodynas. Tai yra, jeigu jūs norite kalbėti apie tuos būdelius, na, tai ir vaizduoja, kaip jie keikiasi ir kaip jie rašo. Ne? Nes jeigu vaizduosit kokį nors knygą, kuri vaizduoja būtent smurtautoje, tai jisai tikrai nekalba kaip koks nors inteligentas arba intelektualas. Tai atitinkamai žodynas turi reprezentuoti tą personažą, jį geriausiai charakterizuoti. Nes negalima jau kaip per daug sutaurinti arba sterilizuoti, negalima to žodyno apvalyti, nes jis bus neautentiškas. Na, turbūt nei vienas iš tų būdelių nesikeikė rūkų smiltai, rūkų žiūrė ir taip toliau. Ne? Tai būtų visiškai netikrovi, tai būtų labai netikroviškai, nes tai buvo sadistai, smurtautojai, nusikaltėliai, kurie turi savo žodyną ir turi savo slengą. Ir dėl to rašytojai visada yra linkę būtent atspindėti, pritaikyti žodyną tokį, kokį reikia tam pasidėti. Na, tarkim, skaitėte turbūt rūduose prie bedugnės kažkada, ne? Tai irgi labai panašiai tie keiksmai. Nors, tiesą sakant, vertimo specialistai yra pažymėję, kad tas vertimas yra per daug sušvelnintas. Patys, angliškas vertimas, na, angliškame originaliame, prašau, ne vertime angliškame, originale tie keiksmažodžiai skamba daug įtikinamiau ir tvirčiau, dėl to, kad jie paliekami autentiškai. Nes, na, jeigu mes vaizduotume lietuvių kokį nors paauglį pabėgus iš vaikų namų, tarkim, ar ne, na, tai irgi
tada automatiškai reikalautų irgi atitinkamo žodynų. Tikrai nerūkus miltai ir žaliojo videlė. Nes na, tai būtų tokie, netitiktų visiškai realios situacijos. Tai sruoga irgi renkasi tokius atyrinį su gyvulimino ir keiksmus, įvairius nors dar jisai sutaurina, nėra tai necenzūriniai žodžiai, bet yra reikalingi tam, kad būtų sukurti tokie tikroviški peizažai. Tikroviški, atsiprašau, ne peizažai, o portretai. Tai šitoje vietoje mes ir baigiam tą analizę, perėsime prie rašinių, bet gal dabar dar turite klausimą su tomos vietomis. Po to, kai pateikiu rašinių temas, dažniausiai visi būna laimingi ir niekas nieko nepaminti. Tai nėra, turbūt, paprastas dalykas, ar ne, vis dėlto tai yra tokie literatūrinės technikos aspektai, kurie labai dažnai sunkiai suvokiami, moksliškai turbūt skamba, atrodo, bet aš tiesiog norėčiau vat, būtent, kad atkreiptumėte dėmesį tai, kad visada literatūroje turinys yra tik vienas iš sluoksnių. Kad svarbu ne tik suvokti temą, idėją, vertybės ir tuos kitus turinio elementus, labai svarbu pažiūrėti, kaip tas pats turinys yra vaizduojamas, nes tą pačią situaciją mes galime vaizduoti iš labai skirtingų perspektyvų. Tai tada pereikime prie tos paskutinės dalies, kaip panaudoti rašinėje. Tai yra vienai mano vizija. Kiek tai jums padės, aš tikrai negaliu pasakyti, labai priklauso nuo jūsų pačių kūrybiškumo, labai priklauso nuo temos, nuo daugybės aspektų. Man yra daug paprasčiau, nes aš išsirenku temas, kurios tinkamiausia šitam kūrimui ir pritaikyti. Deja, jūs gausite temas, kurios jau galime pristaip lengva. Ir nebūt gal ir nepapritaikyti. Dabar kaip pamatoti rašinyje. Tai pirmiausia, aš net nesiūlysiu galimą, bet siūlysiu teiginį, kurie galbūt gali būti pritaikyti. Ir pirmasis teiginys būtų, kad turintis valdžią žmogus degraduoja, nes nebejaučia jokios atsakomybės už savo veiksmus. Be abejo, čia kalbama ne apie pasakotoją, čia būtų kalbama apie lagerio prižiūrėtojus, lagerio budelius. Pačią netgi nacistinę sistemą, galima taip sakyti. Ir gražios humanistinės idėjos, kilnus idealai labai greitai sumindomi į purvą, kai galia gauna savimilos, smurtautojai ir sadistai. Ir tada, panagrinėjus porą prižiūrėtojų paveikslų, mes galėtume šitą temą realizuoti ir kaip opozicija pateikti pasakotoje, kuris na, neturi jisai tos galios, bet net ir toje nežmogiškoje aplinkoje jisai sugeba išlaikyti humanizmą ir sugeba išlikti žmogumi. Taip, kita ta tema būtų žmogiškumas ir amžina vertybė atsilaikanti prieš bet kokį smurtą ir agresiją. Arba tarkim, įmanoma, galima informuoti kitaip, kaip pavyzdžiui, žmogus bet kokioje situacijoje gali išlikti ištikimas savo pačiam. Ir aišku, tada jaučiai orientuotis reikėtų į pasakotoją, akcentuoti, kad jis nesužvėrėja, jis prisiglaudžia savo asmeninėme pasaulyje, susikuria ironišką požiūrį, bet kartu yra jautrus ir žmogiškas lydinės kalbėjimas ir rodo žmogiškumą. Tai man atrodo, čia labai svarbu yra būtent akcentuoti tai, kad jis yra ironiškas, ironija jį apsaugo, bet kartu mes turime tų lyrinių, tokių pasažų lyrinio kalbėjimo kartų, kurios iš tiesų parodo, kad jis nėra tik ironikas, jis yra labai jautrus žmogus. Ir galbūt visai tikslinga, kad būtų kaip intertekstą įtraukti latos laiškus iš turgo, po kokio nors sakinį pastraipą, ir paminėti, kad būtent lyriškas atviras kalbėjimo būdas naudojamas ir laiškuose iš Štuthofo. Tai yra, protai rodo, kad yra autentiškas sruogos patirtis. Toliau, žmogui reikalinga humanistinėmis vertybėmis pagrįsta kultūra, tai čia būtų tokio reikalavo tarsi egzistencialistinio konteksto. Egzistencialistai teigia, kad sausas racionalumas, nekritiškas tikėjimas technologinė pažanga, žmogų paverčia žlugdančią atsiprašau mašiną. Tai čia būtų tas egzistencialistinis kontekstas. Ir sruoga dievų miške parodo, kokią sistemą sukuria žmogaus protas praradęs humanizmą. Tai ir po to kūrinio analizė, tada aišku būtų galima būtent pateikti tuos groteskiškus vaizdus, man atrodo, kurie rodo, kaip yra žmogus išniekinamas ir kaip yra sudaikinamas.
Arba ir tas pačias sarkazmo epizodus, kuriuos mes šiandien girdėjom, kai yra į vaikus žiūrima kaip į parazitus, o į moteris kaip į bliaunančias bobas. Irgi yra atskleidžiama, kaip žmogus be humanistinių vertybių, kad jis iš tiesų virsta gyvų. Tas tada ir sakėtis su gyvulinimas galėtų, mano manimo, būti tikrai, tikrai panaudomas. Ir kartais tikrovė yra tokia išorė šokiruojanti, kad žmogų nuo degradacijos apsaugo tik juokas. Tai čia, aišku, tema mes jau daugiau su juoko gale literatūroje, nors čia buvo praėjusiais metais, tai greičiausiai jums tikrai nebus. Bet, tarkim, jeigu būtų kokia nors tema susijusi su kaip apsisaugoti nuo tikrovės brutalumo, arba kaip pabėgti nuo tikrovės žiaurumo, jeigu kartais tokios temos arba panašios būtų, tai man atrodo, per juoko tą kategoriją tikrai galima pasiekti, susieti šitą kūrinį su tokiomis, su panašiomis temomis. Tai aišku, vėlgi egzistencialistinėje literatūroje vaizduojama žmogus susidūrintis su ribinėmis situacijomis, nežinomybės, smurtu, mirtimi. Ir juokas padeda išlaikyti vidinę gyvybę ir tas vertybės. Balys Sruoga, pirmasis lietuvių literatūroje, juoką iškėlė kaip būdą apsaugoti žmogų nuo dvasinio atbukimo. Čia labai svarbu, man atrodo, ir tą ironiją. Užfiksuoti ironijos funkciją. Nes mes ironiją, mes negalime sakyti, kad ironija nuolat turi tą pačią funkciją. Gal jūs pamatėte avangardistinius eilėraščius, tarkim Kazio Binkio ir avangardistinius eilėraščius. Ten buvo labai aiški funkcija pašiepti tradiciją, žaisti, sukelti komišką efektą. Nebuvo jokios apsauginės funkcijos, nebuvo siekio išviešinti ydas visuomenės. Tarkim, Savickio ironija, jeigu mes nagrinėsime Savickio ironiją, mes aišku matome, kad yra labai aiškus tikslas išviešinti žmogaus ydas. Tarkim, Dauno, kuris toksai ūkininkas, kaip ten rašoma, 3 valakų ūkininkas skęsta. Ir taip iš karto mes matome, kaip ironizuojamas tas Dalbos pasididžiavimas savo turimą žemę. Ir štai dabar jisai skęsta lapčias. Arba energijos jis turėjo tiek daug, kad rado štai vieną netinkamą daiktą sunaikinti. Tai buvo šuo. Tai irgi mes matome, kad labai ironizuojama, kad jis nori pasipuikuoti prieš kitus, nori pademonstruoti savo galę ir dėl to ironizuojant. Tai čia aš kaip ir minėjau, Sruogos ironijos funkcija yra visai kita. Tai jeigu jau rašo naudojame Sruogos ironiją, tai mes pabrėžėm, kad tai yra savisaugos būdas išviešinti, būdas pirmiausia apsisaugoti nuo dvasinio atbukimo. Nepriimti visko taip kaip sakant, jautriai. Ir kaip antrinė funkcija, tada gali būti ir išviešinti būdas, tai yra būdas pašėti. Taip. Bet tada, man atrodo, tą ironiją reikėtų įvardinti būdus plokštus. Tai pirmasis apsisaugoti, antrasis yra išviešinti. Tai matote, su tom literatūrinėm technikom ir pasakojimo būdais nėra taip paprasta, nėra tai yra lengva. Aišku, šitos įžvalgos galbūt labiau tiktų literatūriniams rašiniams, kurių, kiek žinau, mokytojai šiek tiek baiminasi. Nežinau, kaip jūs rašote literatūrinius rašinius. Taip, turbūt labai daug priklauso nuo ir nuo mokytojų, ir aišku, nuo jūsų pačių iniciatyvos, nes literatūrinį rašinį turėtų rašyti tas, kuris tikrai skaito kūrinius ir žino nemažai apie literatūrą. Ir paskutinė, jeigu neklystu, tema, tai aišku, apie laisvę, laisvės tema. Mes galime kalbėti apie ką, kad Sruogos pasakotojas fiziškai nėra nelaisvas, bet dvasiškai yra laisvas. Šitas teiginys būtų, kad žmogus bet kokioje situacijoje gali išlaikyti vidinę laisvę. Tai dievų miškas parodo situaciją, kai fizinės laisvės galimybės nebuvo, o vidinį laisvę grasino smurtas ir mirtis, tad Sruogos pasakotojui ironija leidžia išsaugoti tą vidinę laisvę, demaskuoja budelių degradaciją, tam pasitelkiamas ir sarkazmas. Na, dėl to lyrizmo, tai irgi galima, man atrodo, ir įterpti, kad būtent lyrizmas įrodo, kad jis yra dar laisvas ir nepraradęs to žmogiškumo. Ir, tarkim, būtų, man atrodo, visai prasmingas tada lyginimas su Škėmos balto drobule, kada Garšva yra tarsi fiziškai laisvas, bet jis yra dvasiškai nelaisvas. Nes jis gali judėti tarsi, na, sąlygiškai jis dirba, bet tai vis dėlto nėra lageris. Ir jis tarsi yra neįkalintas kalėjime, fiziškai
nėra apribota laisvė, bet viduje jis jaučia na, nuolatinį suvaržymą. Tai literatūros lietuvių sentimentali lyrika jį varžo, tai varžo socialinės funkcijos, ar ne? Ir tas jis jaučiasi tarsi nelaisvės, įkalintas. O su to, kad net tarsi įkalintas yra fiziškai, ne tarsi, bet jis yra įkalintas fiziškai, bet ironija ir gebėjimas atsiriboti, gebėjimas suvokti situacijos tą absurdiškumą ir tarsi išlaisvę. Jisai suvokia, kad jis yra laisvas pasirinkti. Tokioje situacijoje žmogus vis tiek yra laisvas, nes jis gali rinktis sužvėrėti arba nesužvėrėti. Kitaip sakant, čia mes ir baigsime tada tą egzistencialistinę prielaidą, apie kurią mes nekalbėjom, kad bet kokioje situacijoje mes išsaugome pasirinkimo laisvę. Suvokos atveju, tai aš kaip minėjau, arba prisitaikyti prie sistemos ir gyventi šiek tiek galbūt saugesnį gyvenimą, nerizikuojant būti užmuštam, ar vis dėlto pasirinkti išlikti savimi ir tai yra būtent nesužvėrėti, nesusitapatinti su ta sistema. Tai rašant šiomis temomis, nesunku rasti sąsajų su šiandieninio pasaulio aktualijomis, tas vadinamasis samprotavimo rašinio S2, kuris yra reikalingas pabaigai prieš darant dalinę išvadą. Tai suvokos vaizduojamas valdžios apakintas humanizmą praradęs žmogus yra ir šiandienos kultūrės realybė ir mes tada turim tos atvejus Sirijoje, turim įvairius civilinius, kurius Šiaurės Korėja ir taip toliau. Tai yra, kai politinė galia yra svarbiau už humanizmą. Politinė galia yra daug svarbiau išlaikyti negu moralinės vertybės. Šiaurės Korėja lygiai taip pat. Tik aišku, svarbu, kad jei naudojate suvoką, kad suvoka būtų pagrindinis jūsų tokioje pastraipoje, o čia būtų tik tai šalutinės, tai šalutinės datas. Ačiū labai uždėmesi, kad išsidėjote.